Labas rytas. Kelias biški užtinusios, bet gerai. Gerai pamiegojau. Atsikėliau šiek tiek vėliau. Jau ir pameditavau, ir biški pasimankštinau, nes jaučias toks kūnas. Bet gerai, bent raumenų neskaud, kojų neskaud iš pavakar. 2000 metrų kopimą. Ai, nesada, va kaip prisimenu, tai... atrodo tik tai 70 km, bet... jo, 12 valandų kely. Nusilaukimą valandėlę su trumpais sustojimais. Dabar, va, pažiūrėkite, kur aš apsistojau. Jo, vakar tiek vaizdų praleidau. Tikrai buvo taip gražu, bet reikėjo žiūrėti į kelią. Stabdžiai vos veikė. Nors ir pasikeičiau stabdžių kaladėlės, bet vis tiek kažką ten reikia susireguliuoti. Vakar kojelį kažkaip prisirėmė prie to stabdžio. Ten atitrūka. Nu, žodžiu, ne. Tai va, šiandien reikės susitvarkyti kažkaip. Jo, prisivysiu pagaliau draugą, kuris prieki manęs vėl būsiu su kompanija. Jo, šiandien nežinau, ką čia pavyks numinti. Nieką neplanuoju. Tiesiog va dabar išsiruošiu. Žinau, kad va jis yra už 12 km. Tai va, numinsiu iki ten, ar biški kažkur toliau, galbūt jis bus irgi pamynęs, lauks restorane. Bet jo, pamoka išmokta, nėra kuo draskytis. Čia buvo toks tikrai iššūkis sau, bet jo pabaigoje tikrai, o dieve, buvau visiškam dugne. Tiek emocijų prisikaupė. Gerai, manęs lauk moka. Kava visą laiką mani pralinks, man pradžiugin. Emocinis gėrims. Šiandien truputį vėliau susiruošku. Biškį susitaužiau. Pamiršau, ką noriu pasakyti. Jo. Gerai, jau šiek tiek geriau jaučiuos. Tik tada jaučiu visiškai apetitą nėra. Vakar irgi. Atminus čia. Atrodo jau irgi tiek valandų nieko nevalgius, tiek judėjus, bet nieką nesinorėjo į burną dėti. Išgėriau arbatas, supykina. Jo, reikia atsargiai su tom aukštom viršūnėm, ypatingai kai fiziškai sunkiai judi. Čia tikrai gali prisižaisti. Viršui maniau, kad, o dieve, tikrai neįveiksiu niekaip. Greičiausiai greituosios man prireiks, bet nieka, va. Kaip ir viskas tvarkuoj, šiokios tokios pasekmės jaučias. Bet padaryta. Ček. Viena aukščiausių pasaulyje viršūnių, per kurias gali persiristi transporto priemonė, įveikta. Ir ačiū jums, mėlyjei, jog skiriat savo laiką ir žiūrit mano video, paspaudžiat, kas palaikot ir morališkai, ir finansiškai. Taipogi, jeigu kas nežino, ten apačioje yra keli būdai, kaip galit prisidėti prie mano kartais tikrai nelengvų kelionių. Tai didelis dėkui jums. Ir kaip sakau, be jūsų, va čia, kur esu, nebūčiau.
Tai ačiū. Nu, va, vakar vyruks man išgelbėjo. Na, šiandien net nerašė, kad yra nakvynė, tik tai restoranas. A, ne, va, ten, čia host house. Pasirodo, jo, čia buvo nakvynės namai. Bet jo, vakar vakare buvau tokia nuvargus, išvargus ir net nežinojau, kur dingti. Tai va, užsukau čia į restoraną, paklausiau, kur čia nakvynė. Norėjo 1000 rupijų, nuleido iki 600. Tai tikrai gerai išsilsėjau ir pasiruošęs judėti toliau. Rekonstrukcijos darbai. Tie darbininkai gyvena šituose palapinėse. Nu, tikrai ne kokias gyvenimo sąlygas. Bet... Biškiuką virtau. Nedidelį mėlynį. Biški skauda. Na va, jau gan nemažai nusileidau nuo pat viršūnės. Darbai, darbeliai vyksta. Ir gerokai karšta, jau reik persirengti biškiuką. Dar viena techninė kliūtis, nutrūka troselis. Gerai, kad turiu atsarginį, vėliau pasikeis ir gerai, kad beveik pabaiga jau čia tiek teliko leistis žemyn, tai bandysiu vien su vienu. Na ką, grįžtam atgal per tą patį kelią. Nu, bet taip apsižiūrėti. 10 km ekstra padaryta. Žiauru. Pietukai. Kvaila klaida. Va, man reikėjo čia. Toks nedidelis keliuks. Road closed, bro. Žodžiu, yra visai nelinksma situacija. Jau pradėjau šiek tiek nerimauti. Tai va tas posakis, čia tik detūra, kur su draugu norėjom padaryti, kelias yra uždarytas. Ir ryte susirašėm, jog atsiūs lokaciją, kur jis sėdžia, kur pietauja. Ir žodžiu, jau 5 valandas jokių naujienų.
nenoriu minti ten toliau, nes vis tiek atsimušiu į sieną, reikės apsisukti grįžti. Bet draugą niekur nėra, be ryšio. Tai jo, nežinau. Nežinau, ką daryti. Nu, velniai griebtų. Nu, nei ką daryti, ar laukti, ar bandyti grįžti atgal, su kokiu sunkvežimu pasigauti. Čia galą, jau virš valandą. Išvydėjau prakaitą lašelį, jau manau, kad tikrai nusirisim.